game was obviously very impacted by the personnel on Rita's side. It's very obvious. So it's, you know, that's also the story of the game. There's not really much more to say. It's bad that we got Steve Vastoja injured. That's the negative thing. We have to see what it is. It looks like a knee injury, but we'll see tomorrow. And other than that, again, you know, in an undermanned situation for Ritas like that, it's not a regular game. So, you know, there's not much more I can comment on. Rungtynėm tikrai turėjo įtaikos Vilniaus ryto dabartinė sudėtis. Labai gaila, kad Steve'as Vastoja gavo traumą. Tai yra kelio trauma, tačiau daugiau žinosime rytoj po atliktų tyrimų. O dar kalbant apie rungtynės, tai neturint varžovam pilnos sudėties, labai yra ką ir komentuoti. Coach, what positive things you could take from this game? The mentality and the mindset were very positive from the beginning. The guys communicated well and, you know, played with a lot of energy and focus. And that to me was the most positive thing about the game. Klausimas buvo, kokie buvo teigiami šių rungtynių dalykai. Tai komandos nusiteikimas ir požiūris nuo pat rungtynių pradžios. Taip pat su kokia energija žaidėjai rungtyniavo šiandien. Marek Blažević got some playing time. What was the most that you liked about his game tonight? I liked his communication on the defensive end the most. He was very focused on talking to his teammates, letting his teammates know what's happening behind them. And that was to me the most satisfying performance, or part of his performance. Klausimas buvo, kas iš Mareko Blaževičiaus žaidimą šiandien labiausiai patiko. Tai treneris sakė, kad jo kalbėjimas gynyboje, komunikavimas su komandos draugais, jam padedant žinoti, kas vyksta už jų nugarų. Coach Geoffrey and Augustin today were simply rested, or they have also some kind of injury? Simply rested. Augustinas Rubitas ir Geoffrey Lavernas tiesiog šiam buvo pataupyti. Marius and Rokas got banged as well. Are they all right? They look all right. They look all right. It was a little bit of a shocker there in the beginning with Marius and then shortly after with Rokas, right? But they look good. They were all right. And the person we have to check on is Steve. Klausimas buvo ir apie Mariaus Grigonio ir Roko Jokubaičio traumelės, bet viskas yra gerai. Pradžiai buvom kažkiek įsigandę, bet viskas tvarkoja ir tik tai reikia sužinoti, kokia yra situacija su Steve'u. Nekokie komentarai, nes žinome, kad rungtynės nebus lengvos. Situacija mūsų buvo sunki, bet vis tiek tikėjomės geresnio žaidimo iš savęs. Ir labai nedaug kas iš tikrųjų pavyko, bet pavyko išvengti traumų, kas mums šiuo atveju buvo labai svarbu. Vienareikšmiškai norėsi kietesnio žaidimo ir paprasčiausiai užbaigti rungtynę su 14 baudų yra per skystą. Treneri, kokia yra situacija su šiandien žaidusiais žaidėjais ir kokie tikimybės būtų išvysti antradienį individualiai? Maža tikimybė išvysti kažką, kas šiandien nežaidė. Bet bandysime, žiūrėsime, kaip reaguoja Raumo, bet tikimybė yra labai maža. Matant visas netektis priekinę liniją, ar nebuvo minčių suteikti progą Martynui Pacevičiui, taip pat įmantyčiuojant galimybę žaisti NKL? Nu, mes šitą variantą galbūt dar ir pasvarstysime, bet šiai dienai dar nebuvome, nepadarėme šito sprendimo. Ir jis mums padėjo treniruotėse, bet nusprendėme, kad žais už perlą dar šitas sekančias rungtynės ir praeitas.
Žinome situaciją su Butkevičiam ir Guščiu, kad jie ilgesnį laiką negalė žaisti. O kokia situacija su Bautraitu ir Enduru, kas girdėsi dėl jų? Manau, kad jie sveiksta. Dar neturime neigiamo testo rezultato. Laukiame jo ir jaučiasi jie neblogai. Simptomų kaip ir nebėra. Mums reikia tik tais neigiamo rezultato. Čia buvo trauktai, ar ne? O Enduro kokia situacija? Enduro aš geriau pakomentuoti negaliu, nes truputėlį lėčiau vaikšto informaciją ir testai jisai darėsi vakar. Ir ko gero reikės dar vieno, jeigu viskas pavyks gerai, ko gero rytoj galbūt galėtų skristi. Čia geriausia atveju. Kiek tokioje situacijoje sunku rasti tinkamus žodžius komandai, sunku įkvėpti juos? Šiaip, visa šita situacija yra mums paprasčiausiai sunki, nes nėjo netgi treniruotis. Nėjo treniruotis, neturėjome žmonių. Kiekvieną dieną vis nauja sudėtis. Perlo žaidėjai tai pasijungia, tai išeina, tai jie rungtynės irgi turi. Ir daug, nemažai jų per šią praeitą savaitę. Bet matyt, kažkokių žodžių nepataikiau, nes tikrai galvojau, kad galėjome geriau. Kaip vertinate jaunųjų žaidėjų debiutą pagrindinėje komandoje? Neturiu daug ką pasakyti. Sunku vertinti, nes iš tikrųjų ne taip daug ir žaidė, ne tiek ir daug situacijų turėjo kur pasireikšti, bet gerai tiek, kad jie sudalyvavo treniruočių procese, leido mums kažkiek žaisti 4-4 ir leido atsikvėpti mūsų pagrindiniams čia žaidėjams ir šiek tiek išlaikėme tų minučių skaičių kažkokį normalų ir neišvaistime, tikiuosi, to ekstra jėgų ir galėsime susikaupti antradienį. Paaiškėjus Roko Guščio traumos rimtumui, ar dairotės pastiprinimo priekinė linija? Mes kalbame apie tai. Taip. Turbūt tikėsitės geresnio žaidimo antradienį su UEF, bet šiuo laikiniam krepšinė ar septynėse pavyzdžiui pagrindinės komandos laimėti įmanoma? Na, žiūrint, kas tie septyni, kokie tie septyni ir kaip tie septyni gerai žais. Laimėti įmanoma, taip. Matant ir turint tokią visą situaciją, kokią dabar pas jūs komandoj, jau taip juodai pajokaujant negalvojat, kažkokiu tai mišių užpirkti ar kažko, kad kažkaip tą reikalą išspręsti. Nieko nepadarysi. Taip jau yra. Piršto trauma Echodui, piršto trauma Butkevičiui. Nieko nepadarysi. Čia paprasčiausias atsitiktinumas. Roko situacija truputėlį yra jau buvo ir iš seniau, ir šiaip čia yra rimtas reikalas ir tikrai praradome tikriausiai visam sezonui. O dėl COVID-o niekas neapsaugotas. Mes laikomės tų taisyklių, saugome save, saugome vieni kitus, bet atsitiko ir mums. Situaciją puikiai suprantame, bet skaičiai liks istorijai, tai didžiausias sutriuškinimas derbiuose. Ką lygai pasakytumėt, kuri nesutiko atidėti rungtynį? Nieko aš nenorėčiau lygai pasakyti. Aš paprasčiausiai pasistengsiu taip, kad šitie skaičiai mus motyvuoti geriau sužaisti antradienį.